Если так и проигрывают, если это Астронкина, кстати, я не знаю, по-моему, не было. Видите, по Астронкина, как я распадаю. Мы верим в новую энергию, чтобы еще... One more game, when you guys shoot freeze, great, local game. About 40%. Does that mean that you feel less pressure even playing against... Tai labas vakaras, pradėjome spaudos konferenciją su Kauno Žalgirio vyriausiu treneriu Šarūnu Jasikevičiumi. Prašom trenerį jūsų komentarus. Labas vakaras, sveikinam mūsų fanus su šita pergale. Po slogaus starto kažkiek pavyko atsigauti, kiek šį kartą gerbėjo mūsų ir pataikymas. Likus 200 taškų, tuo metu dar nespaudė Džiabų, tai reiškia, kad prieš norėjot labai persitengti, galbūt jau buvo susitakęs, likus 2 minutėm nespaudė. Buvo presingas, gerai nebuvo. Rungtynės. Gerai.